Čia pagal straipsnį ultimatumas. Žiūrėkite, situacija, kada konstitucija sako vieną, įstatymas antrą ir daroma trečią. Na, čia panašu į destrukciją, kada valstybės valdymo sistemoje atsiranda destrukcija, plinta ir į kitas sferas. Tada žmonės ir valdžiai tai jau nebekreipia dėmesį. Na, ir nesvarbu, kad tai amoralu. Žiūrėkit, kas liečia aukštus pareigūnus ir partinės bondus, skirtinės teisės ir preferencijos. Jiems įstatymai ir konstitucija netaikoma, jie turi taip vadinamą licenciją preferencijų pabučiuok man į užpakalį. Aš kalbėsiu sarkastiškai, mes per daug apeliuojame į konstituciją, bet nesusimatome, kas ten per valstybės taisyklių rinkinys. Su politikams jau nusispjauti, kad ką padėti ant konstitucijos, kada yra prisiekiama. Ranką ar genitalijas, nebent Basanavičiaus vėlė stovėtų su kirviu šalia, tuomet konstitucija gal ir atgautų savo reikšmę. Gerai, dabar apie praktinę klausimo pusę. Vienodas sąlygas kandidatams, aš suprantu, vienodą balsavimą ir kitą rinkiminę darbotvarkę. Čia mes susidurime čia mes dalyvavome velniai žinoma kame šiuo metu ir kas nėra įteisinta. Klausimas, ką mes už tai turėtume būti dėkingi, juk turi būti visos šitos istorijos ir autorius, ir personalija. Kažką juk reikėtų nukryžiuoti šitą, sakykime, kazusą. Bet matomai, kad autorius yra ir turi tą pačią licenciją, pabučiuok man į užpakalį. Kitas praktinis klausimas yra vienmandatis ir daugiamandatis pagal partijų sąrašą. Na, praktika jau parodė, kad jeigu mes išrinksime tik tai autoritetus į Seimą, Seimas matomai turėtų atsidurs knockdown'e taip, kaip 26 metais atsidūrė ir po to Plechavičius įvykdė perversmą, nuverdamas Griniaus vyriausybę. Kaip tai atsitinka, kada susirenka autoritetai su savo filosofijom, su savo idėjom, su savo ideologijom ir negali susitart. Laikas eina, valstybė būna knockdown'e. Kad nebesiplėst, pareikščiau tik tiek, reikalingi nauji rinkiminiai aktai ir įstatymai, kad galėtų sulyginti visų kandidatų galimybės finansuose, reklaminėse kampanijose ir matomai tai turėtų daryti valstybė. Ir nereikėtų gal išpūstos reklaminės kampanijos, jinai būtų kažkokius, sakykime, įviltai kažkokią tvarką, procesą ir ten būtų, kaip sakykime, ne vieniem per didelis galimybės, ne kitiem per mažas. O pabaigai reikėtų dar gal pridurti prie viso šito, gal tai atrodytų pompastiškai kažkaip, bet politikai ir vadovai už savo veiksmus turėtų vis dėlto atsakyti, gal ne savo genitalijom, bet nuostolius valstybė turėtų padengti.